aukščiau, daugiau vėjo. Jo, iš Rimantės. Rytas to išsipainios. Ne, aš irgi. Čia va ta skylė yra, kur, nežinau, bet man niekada nepavykdavo. Raportuoja, kad toj kels sparną savo. Fain, kaip. Tai ko neskraidai? Vos išleidau iš viršaus. Aaaa. Dabar žiūrėčiau. O kas čia? Vadimas, žiūrėk, Vadimas išlina. Jo, tai jis nevažiavo. Kur? Į Dreverną. Ne, į Smiltynę. Ai, Smiltynę.